Taip pat laidoje bendrovė Akorus Kalamus sveikina su artėjančia Švento Valentino diena ir linki nesirgti, būti sveikiems, o peršalus kosėjant ar perštint gerkliai siūlo Bronchos produktų liniją. Bronchos vienas arba tas augusiems. Į jų sudėti įeina plačialapio gysločio lapai, raktažolė šaknis, čiobrelių žolė lengvina atsikosimą, gausina ir skystina bronchų sekretą. Peršalimo ligos ir jų palidovas kosulys labai kamuoja vaikučius. Taigi jiems yra arbata bronchos vaikams, pakeliuose arba plikoma. Jo sudėtyje esantys anyžių vaisiai švelniai ramina ir veiksmingai padeda iškosyti gleives. Arbata yra malonaus skonio. Bronchos žolelių arbata nakčiai skirta vartoti prieš miegą. Jis susideda iš čiobrelių žolės ir raktažolių šaknų, galinčių padėti skatinti atsikosėjimą ir slopinti uždegimą. Gysločių lapai mažina kvėpavimo takų jautrumą. Melisų ir pipirmečių lapai švelniai ramina ir padeda užmigti. Tai nepaprastai svarbu, kai kamuoja kosulys. Arbata Bronchus Forte padeda palaikyti gerą bronchų gleivinės funkcinę būklę. Į šios arbatos sudėtį įeina čiobreliai, šalavijų lapai, saldžiųjų pankolių vaisiai ir raudonėlių žolė. O maisto papildas Bronchos kapsulėm padeda palaikyti gerą kvėpavimo takų veiklos būklę. Tai maisto papildas, kurios sudėtyje yra beržų lapų, čiobrelių, svilarožių šaknų, plačialapio gysločio lapų, sausieji ekstraktai. Taip pat yra vitamino C, labai padedančio įveikti peršalimo ligas ir jų palidovą kosulį. Bronchos pastilės gali padėti palengvinti burnos, gleivinės ir gerklės sudirginimą, palaikyti gerą kvėpavimo takų funkcinę būklę, papildyti organizmą vitamino C. Pastilės pagamintos iš įvairių žolelių – gysločių, čiobrelių, ramunėlių, eukaliptų, propolio ekstraktų bei medaus. Jos yra malonaus skonio, be dirbtinių kvapiųjų medžiagų ir konservantų. Bronchos sirupas pagamintas natūralių spanguolių sulčių ir medaus pagrindų. Jo sudėtyje yra čiobrelių, svilarožės šaknų, plačialapio gysločio lapų, islandinės kerpenos, kinrožės žiedų, skystųjų ekstraktų. Sirupas gerina kvėpavimo takų veiklą peršalus. Jame taip pat yra vitamino C. Sirupas yra malonaus skonio, be jokių dažiklių ar konservantų. Todėl puikiai tinka ir vaikams. Taip pat bendrovė Akorus Kalamus siūlo naudoti ir purškalą, kuris padeda peršalus, gali padėti esant burnos ar ryklės uždegimui, nes jo sudėtyje yra ir bičių pikio, ir miškinių dedešvų, islandinių kerpių, čiobrelių ir kitų vaisingųjų augalų. Purškalė nėra dažiklių ir aromatizuojančių medžiagų, o naudoti reikia taip, 2-3 kartus purkšti į burną, palaikyti apie 20 sekundžių ir po to galima netgi nuryti. Purškalas yra malonaus skonio, tinka tiek suaugusiems, tiek ir vaikams. Bronchos vaistažolių produktai veikia švelniai, bet veiksmingai, o jos vartoti labai patogu, nes yra daug vartojimų formų. Ir arbatos, ir kapsulės, ir pastilės, ir sirupas, net purškalas. Ir visi bronchos produktai sukurti tam, kad padėtų mūsų kvėpavimo takams ar sudirgus gerkliai. Rekomenduojama tik neviršyti nustatytų dozių. Ir žinoma, neturi būti vartojami kaip maisto pakaitalai. Itin veiksmingi bronchos ženklų pažymėti vaistažolių produktai sukurti ir pagaminti Lietuvoje, laikantis vaistų gamybos standartų. Bronchos produktai – tai veiksminga pagalba kvėpavimo takams, sudirgus gerkliai, peršalus ir kai kamuoja kosulys.